tai čia, žinai, kasdienybė, čia viskas. Nu, viskas. Aš nestumsiu, bet vaik nuo to turėko. Va. Bet aš tikrai, aš tikrai nenorėjau. Gerai, žiūrėk, aš laikau dabar tave už čia. Laikau, prieik prie krašto. Aš nestumsiu tave. Tu žiūrėk į horizontą. Pajau su kojom kraštą. Ne, ne, tikrai ne. Kas ne, nenulėmyčiau? Aš apsiverksiu. Va, matai? Sinafik, tikrai nenoriu, bet aš tikrai nenoriu. Žiūrėk į horizontą. Ir neišlauš man nykščio. Aš laikau tave už čia. Kuriuo atsisės, nu labai prašau. Nu, kur tu atsisėsi? Nu, atsisėsiu. Ten žiūrės. Nu, vis tas... Ką? Ką ten daro? Nieko ten nedaro, nu, kodėl susidirbinėjai šitie? Tai yra, tai tilto mačiau meldį. Čia užtavė. Važiuoja, va, mišės laikoma, reikia kairiai pusė. O lenkiškas, nes jeigu ne lenkiškas? Lenkiškas, lenkiškas. Aleis, nykštė, va. Nu, ne. Galima, gal. Nuširdžiai prašau, nuširdžiai prašau. Ei, baig, žiūrėk, pasimk už čia, už petnešų. Tikrai prašau. Ei, pasimk čia, už petnešų. Žiūrėk į horizontą, pabandysim paskaičiu. Pabandysim paskaičiuoti, jeigu nepavyks, tada paleisim tave ir galėsi eiti. Pasimk. Išleisk mane atgal. Baik. Ne, taip nedaryk.